Pasveikint varžovus su pergalė, tikrai pelnytai, tikrai žaidė visą galvą geriau šiandien už mus. Aišku, nenorėčiau nurašyti savo komandos, trūko kelių žaidėjų, kurie mums turėtų būti, manau, ypač svarbus tiek gynyboje, tiek puolime. Bet aišku, pralaimėjimo priežastys buvo ne tos. Pirmus du kėlinius mes dar nepažinojom vieni kitų, pirmą kartą žaidėm praktiškai vieni su kitais. Tai trūko to komandinio žaidimo, dar aš pats beveik vėlau į rungtynes, tai tas irgi šiek tiek prisidėjo, kad nespėjau sustyguoti. O antroje pusėje, trečią, ketvirtą kėlinuką galiu tik pasidžiaugti. Gal nepavyko visko padaryti 100%, bet mes tam ir atėjom čia į tą šiek tiek stipresnį lygį su keliais stipresniais krepšininkais, kad tobulėti. Tai va, jeigu patobulėsim per šį sezoną, tai bus mūsų jau geras pasiekimas. Varžovai buvo galingi su geru treneriu, tačiau neturėjo savo dviejų pagrindinių mažiukų, tai tas turbūt ir pasižymėjo rezultatą.